Kostas Kubilinskas, pagyrūnas baravykas. Augo ąžuolas keotas, šimtametis amanotas. Ir išdygo baravykas, pasipūtęs kaip didikas. Vos pakėlė jis kepurę, plyšo samanus papūrė. Ana va, koks aš galiūnas, ėmė pūstis pagyrūnas. Aš po keleto dienų viską versiu iš šaknų. Tai išgirdus uždelyti, bėga sraigiai pasakyti. Kas ten pučias? Klausė sraigė su ragučiais. Tai čia aš, miškų urėdas, baravykas kepurėtas. Lysk, vyčiau į papačius, nes nulaušiu ragučius. Skruzėlytė tuoj subruzdo ir pasislėpė už grūzdo. Sraigė smuko po lapu, jagutėlių kaip šiupu. Šap, šap, šap. Lietus palijo, baravykas tuoj atgyjo, atsigėrė iki soties ir pradėjo vėl kesnotis. Ei, papalti žalia karti, jau užteks tau lietų kerti, aš po keleto dienų viską versiu iš šaknų. Papaltėlis lepė žiedą. Ašarėlė lapais lieda. Šap, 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 lietus palijo. Baravykas vėl atgyjo, pasimuistęs savo guolį, drūtą ąžuolą užpuolė. Traukis, medis storakoji, kam tu saulę man užstoji? Aš po keleto dienų viską versiu iš šaknų. Tyli ąžuolas keotas, šimtametis, samanotas. Glosto pilvą baravykas, pasipūtęs lyg didikas. Kitą dieną prie baravyko sraigė skruzdė susitiko. Ir nustebus sraigė žiūri, kad suglebus jo kepurė, baravykas graudžiai rauda. Akis raipsta, galvas skauda, du šmaližiukai kotų šliaužė, kirminėlė širdį graužė. Trečią dieną iš baravyko ne kepurės nebeliko. Tai kaip žūsta pagyrūnas, tarė ąžuolas galiūnas. O skruzdė paguodė sraigė, pagyrūnams taip ir reikia.